Sveiki visi. 12 valanda, manau, metas pradėti. Kaip visada sakau, mokiniams negalima bausti tų, kurie yra laiku. Reikia bausti tuos, kurie vėluoja, ar ne? Tai jeigu kažkas prisijungs vėliau, tai bus patys nusibaudę. Malonu tiek daug čia jūsų matyti. Sveiki visi ir hai ir visomis kalbomis. Paskutiniu metu turiu labai daug webinarų, prieš kiekvieną kaip visada stresuoju ir sakau savo šeimai daugiau niekada, bet ir vėl prisižadu ir vėl esu čia ir pabandysiu šiandieną dar kartelį pažiūrėti į mūsų MACMILLAN siūlomą produktą, tai yra Gateway. Jeigu aną kartą labiau pristatinėjau, kaip su juo dirbti, šį kartą truputėlį duosiu grynai jo privalumus, kodėl verta jį rinktis ir pažiūrėsim detaliai į klausimus, kuriuos man uždavė pedagogai apklausoje, pasižiūrėsime iškilusias problemas ir bandysime apžvelgti privalumus ir kitus dalykus. Taigi, pradėsim kalbėti ir šiandieną vėl parinkau, aš visada labai mėgstu naudoti įvairius paveikslėlius, įvaizdžius ir kitus dalykus, sukelti asociacijom, nes mes žinom, kad visą tai, ką matome, visada išmokstama geriau. Tai jeigu praeitam seminare, kas buvo, tik praeitam mūsų webinare, kas matėte, tai buvo įdėta skaidrė su learn, kuris vandens atspindį atrodo taip pat kaip teach. Tai šiandieną parinkau kitą skaidrę ir kur matote mūsų klaviatūrą yra tas pats, kas learning. Klausimas, kiek learning for students, kiek learning for teacher. Ir šitoj vietoje, manau, abudu. Ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi pedagogų bendruomenę, kuri nuostabiai parodo, kaip greitai jie sugeba įvaldyti skaitmeninius prietaisus ar ne, skaitmeninį turinį. Mes esame tikrai vieni iš tų, kurie galime didžiuotis savo visomis digital skills. Ir neseniai buvo netgi ministerijos stebinti įvairius susitikimus online. Manau, kad mokytojai kur kas geriau pažengę negu mūsų valdininkai, tai tuo labai džiaugiuosi. Ir šiandieną dar kartelį kalbėsiu, kaip padėti, kaip tą mūsų skaitmeninį mokymą, nuotolinį mokymą padaryti geresnį ir kokybiškesnį ir kaip panaudoti visus digital resources geresniam ugdymui. Taigi, mūsų mokyklos, kiek žinau, dabar gavo pinigėlių nusipirkti skaitmeniniam turiniui, įvairiom mokymo priemonių. Taigi tikrai manau, kad Gateway yra šitoje vietoje puikus pasirinkimas ir bandykime pažiūrėti, kodėl. Pradedant mūsų pokalbį, linksmas skelbimukas, kuris mane labai prajuokino ir iš tikrųjų negalėjau jo neišsisaugoti. Mano mokiniams tai būtų tobulas dalykas, bet mes visi žinome čia esantys, kad tai padaryti neįmanoma. Ir tokių akinių mes neturime, nors gal kartais ir praverstų jie, nors kita vertus liktume bedarbiais, tai gal tegul tiek to jų nebūna. Tikiuosi šypseną sukėliau. Akinius turite, kokius turite, ar ne, mes nuo sėdėjimo prie kompiuterių tikrai prireikia akim pagalbos, bet humoras yra humoras. When talking about classroom today, as always, I'll change from one language to the other because I always tell the teachers that we have to use every possibility to use our English, not to forget it, not to, just to practice. And mistakes are natural. I do make mistakes in English, and that's natural. That's not my mother tongue. So when talking about teaching, I sometimes think why I am here in the classroom. What's the aim? What should I do? What's my role? And how to make my teaching more motivating, more interesting to my students, because it sometimes happens like what I want to say is not what they are interested in, and that's, sometimes there is
very little relevance in our things we like and in the things our students are interested in. But that's natural, because we all understand our world differently. And everything we see around is absolutely, understood just according our values, according our, just because of our different experience in life and things like that. Turiu tokią juokingą linksmą užduotėlę jums, nes labai norisi pedagogus pavargusius truputėlį pralinksminti. Turime tekstuką. Na, toks suvokimo pratimas. Pažiūrėsim, kaip mums seksis. Dariau jį su keliose skirtingose auditorijose ir iš tikrųjų atsakymai yra labai skirtingi ir tas profesinis antspaudas mūsų kartose iš tikrųjų yra. Taigi, istorija. Vakare vyras grįžo namo ir negalėjo rasti raktų. Paskambino į duris ir žmona atsiliepė. Netrukus vyras susikivirčio su kitu vyru ir galų gale dar susimušė. Policija buvo iškviesta, bet atvažiavo per vėlai. Kaip manot, kiek iš teiginių apie istoriją yra teisingi, neteisingi, ar informacijos nėra? Labai tipiška užduotis mūsų egzamino, ne? True, false, not given. Vyras pamiršo raktus, vyras turi darbą, buvo tamsu, kai vyras grįžo, vyras susipyko su žmona, žmona neįleido jo namo, name buvo 3 žmonės, vyras, žmona ir kitas žmogus, žmona turėjo meilužį, 2 vyrai mušėsi kivirčas. Kiek teisingų? Kiek neteisingų? Tiesa yra ta, kad mes nežinome nieko. Esu tikra, kad pasižymėjote keletą teisingų, bet noriu parodyti, kad pasaulį suvokiame kitaip ir šitame tekste nebuvo nei vieno atsakymo į mūsų klausimą. Nes jūs išgirdote tekstą, po to pamatėte teiginius. While teaching, we always have to bear in our mind that we think about, while presenting the material, that 20% of what we hear, we learn better, 30% of what we see, but amazingly 70% of what we see and what we hear at the same time. So there are lots of discussions why the results are getting better while working in this period. Because we see and hear at the same time. Visas mokymas yra dabar pagrįstas vaizdiniu, ar ne, paremtas vaizdinė medžiaga, todėl rezultatai gerėja iš tikrųjų ir mokymo turinys ir vaikų pasiekimai gerėja, nes senasis mokymo metodas atrodė taip ir mokiniai dažnai keldavo savo klausimą: How can I trust your information when you're using such outdated technology? So we as teachers have to think about differences between students and us. Yes? So if all the majority of teachers are from generation X or even baby boomers, so our students are generation Z or even generation Alpha, which are absolutely different. What we have to know about the generation Z. A short video. For today's students, growing up with the emerging technologies at their fingertips. Just a second, I have to turn the... Emerging technologies at their fingertips has blurred the lines of work and social, of study and entertainment, of private and public. They now live in an open book environment, just a few clicks away from any piece of information. They connect in a borderless world across countries and cultures, and they communicate in a post-literate community where texts and tweets are brief and where visuals and videos get the most cut through. So how can we understand the emerging generations and their learning habits? Well, here are 5 characteristics of today's students. Number 1, they're social. Traditionally, learning took place in the classroom and the practice and application through homework. However, in the 21st century, content can now be accessed through technology anywhere at any time, and often in very visual and engaging forms.
Thus, we have the flipping of education, where the learning takes place outside the classroom, but the essential engagement and practice is still conducted at school by the all-important facilitator rather than the teacher. Number 2, they're mobile. Not only through technology do today's students interact, but they are mobile in terms of the jobs they will have and the homes they will live in. It is therefore important to think about how you can equip this generation with not just content but resilience in a changing world. Number 3, they're global. Today's generation of students are truly global and are the most likely generation to work in multiple countries. They're the most globally connected and influenced generation in history and are not limited to the local, but are global as never before. Number 4, they're digital. We've called the emerging generation Gen Alpha, but we also call them Generation Glass because it is not just pen and paper, but iPads and screens on which they will learn, which are designed to not just display the written, but the visual. While today's students need literacy, they also need digital skills to thrive in this changing world. Number 5, they're visual. In an era of information overload, messages have increasingly become image-based and signs, logos and brands communicate across the language barriers with colour and picture rather than with words and phrases. Our analysis of learning styles has shown the dominance in visual and hands-on learning above the auditory delivery form which has traditionally dominated the classroom. So there you have an overview of today's learners who are social, mobile, global, digital and visual. So after this video, we see that our students are digital, mobile, yes, and they are not the same as we were. So when teaching and thinking about teaching, we have to think about teaching English with the brain in mind. What I mean by this, that we have to organize our teaching in brain-friendly way, not brain-unfriendly way. What do I mean by brain-unfriendly teaching? That's the traditional old-fashioned classroom where the teacher stands in front and explains the thing. That's not the way these students can be taught. Our students should see much more. We have to free their thinking, yes? And we speak a lot about new skills we have to develop, like critical thinking, problem-solving skills, and other things which are necessary for this generation. And what I want to say here, that teacher, as you saw in the video, teacher becomes a facilitator, not the teacher. So how to do this? We thought a lot, and MACMILLAN has the answer how to organize teaching in more motivating way. They use like the real things, because our brain wants real things. So novelty, sorry for the mistake in this line, something changed here. Emotions, challenge, and usefulness. So these are the things we have to think when teaching. That's why Gateway offers us 7 levels where we teachers can use different level of student book or student book with workbook online or paper workbook. And as you see, like there are levels with pluses, which allows teachers to choose the level he or she needs for the class they teach. So why to choose Gateway? The main reasons, 8 reasons to choose it. So the first and one of very important ones is preparation for school leaving exams. Apklausoje iš tikrųjų viena buvo pastaba, iš tikrųjų buvo labai kontroversiškų pastabų. Vieni labai gyrė Gateway už užduotis pasiruošimą egzaminam, kitiems jų atrodo trūko, nes buvo parašyta, kad norėtųsi daugiau egzamininių užduočių. Gal ne visus įrankius įvaldėme, nes tikrai
Exam success yra duodamas kiekvienoje gateway pamokoje. Ir mes turime ne tik prie patarimus, kaip atlikti skaitimų, rašymo užduotis, ar tipsus for how to do different activities, different tasks in exam, but we also have the revision for where we have lots of reading tasks and lots of listening tasks and writing tasks with advices and samples, examples how to do so, with which are shown very clearly. We'll take a look later in the book, and I'll show you the things you have to pay your attention at. You have always to click on tips for reading. For example, here you see the tip for reading exam, where they give advice how to work and how to act in matching activities. Then tips for use of English, which is not for our Lithuanian exam, as we do not have grammar or language use in our exam. Tips for writing, where you get not only tips, but you get very good examples of written tasks, where you can and which you can analyze with your students, and to pay their attention to some things and the tips how to do so. And another thing we have, like our progress. We always talk about things that students have to assess themselves, because they learn through seeing their progress. So we do have a progress check where they can revise things and assess the things they did. So here we have again the reasons, and the thing which I love most about Gateway is life skills. Because life skills in this student's book is not just, with interesting topics, but the most important that they teach some values. They teach the values humanity has forgotten. They teach behavior. They teach, the things which are sometimes forgotten at school. And of course, it's given through content when we teach English, and while teaching English, we teach other skills. So everything is integrated in a very clever manner. And here I have the example of one of the life skills lesson, like physical well-being. Taigi matot, kad čia yra integruotas ir sveika mityba, kurią mes turime integruoti į savo mokymą. Ir daug kitų dalykų, kurių kartais sunku patiems sugalvoti, Tai Gateway pagalvojo apie mus ir jie yra integruoti kartu, ir mes turime prie kiekvieno life skills turime objectives, turime key points. So as you see, objectives here is to think why it's important to know how to cook, to learn about food safety, to learn how to prepare a simple, healthy dish. So we not only teach English, not only teach our subject, but also teach different things which should be known by students. Ir kaip visada sakiau, anglistai užsieniečiai, užsienio kalbų mokytojai yra tie mokytojai, kurie moko visko, mokom geografijos, matematikos ir kitų dalykų, nes mes visą tai pateikime per kalbą. Noriu Jums parodyti keletą ištraukėlių iš Life Skills pamokos. Life Skill pamokos kiekviena pamokytė turi video medžiagą, kurią mokytojai gali parsisiųsti, ir ten yra gyvi kalbėtojai, gyvi žmonės, kas vaikus labai motyvuoja ir iš tikrųjų skatina mąstyti, kritiškai mąstyti, Taigi pabandysime pažiūrėti į video. Yes. In particular, you have lots of questions about how to use the
Yes, it's that time of year again. Most of us have assignments to do this term, and lots of you want tips about the best way to do them. Yes. In particular, you have lots of questions about how to use the web for assignments. Well, we asked you to send us your questions so we can give you some advice. So, let's see what you said. Once I used an online encyclopedia to find information for an assignment, but then I read somewhere that you shouldn't use them. Why not? We all have to speak in public sometimes. Maybe we need to give our ideas or answers to the rest of the class. At university, students often have to give presentations to show they understand something. At work, we may need to explain something to a group of colleagues or your bosses. Here are some of our ideas to help you give a good impression in these situations. First of all, stand up straight. I love basketball. I've always played on the school team. This year they asked me to help train our youngest team. The girls are only 11. We only had 7 girls on the team when I first started training them. Now we have a full team of 12. That's because the girls have told their friends they enjoy training and playing more this year. Matėte ištraukas, sudėti skirtingas ištraukas iš life skill pamokų, ar ne, trumpi vaizdai, ir iš tikrųjų, kaip ir sakiau, labai smagu ir gražu, kai tie visos tos užduotys mūsų moko tam tikrų gyvenimo įgūdžių, ar ne, ir visada šitos pamokos gale mokiniai gauna idėjų, kaip mokytojai ir mokiniai kartu gauna idėjų, ką atlikti, ką padaryti, kad tai būtų labai gyvenimiška, labai tikra ir iš tikrųjų aktualu, nes kalbėti mokiniams apie neegzistuojančius ar jiems neįdomius dalykus tikrai yra neįdomu. Kaip ir minėjau, anglistams yra sunku, nes mes turim išmanyti daug, kad neturim išmanyti ir sveiką mitybą, ir kaip ir minėjau, geografinius dalykus ir kitus dalykus. Bet čia mums life skills labai padeda. Another reason why to choose Gateway is the flipped classroom. Actually, teachers are a little bit tired of explaining the same thing in classroom for many years and explaining the same grammar. So in this student's book, we have flipped classroom videos which we can download and we can send to teachers. And during our previous webinar, I talked to you about the advantages of flipped classroom and what good things it gives. And I'll remind just like we are different, we understand things differently. So if for one person is enough just once to listen to explanation, the others need to do it, for a few times and to understand. And as at the beginning of our today's meeting, we heard that our students these days are the ones who want to solve problems, who want to go deeper, so sending video before the lesson, in lesson we can already discuss the problems. We discuss the things we do not understand and we do not know. So now again a short video between the things on this side, extracts from flipped classroom. I turn off my sound so you could hear better. Hello there, welcome to a new Gateway Flipped Classroom video. In the reading text in Unit 9 of your student's book, you read about people and their favourite t-shirts. Actually, this is one of my favourite t-shirts. I bought it in New York. I've been to New York twice. Let's look at that sentence. It's in the present perfect. We use the present perfect to talk about the past, but only when we don't say when the action happened. So you know that sometime in the past I went to New York, but you don't know which year or which month. So what's the difference between the things on this side and the things on the other side? Well, we can count the things here. We have 3 apples, for example. There are 6 strawberries and 2 burgers. The burgers look good.
Sometimes my students have arguments about their test marks, but not with their friends. They have arguments with me. But I have a simple solution. I tell them a teacher is like a football referee, and you should never argue with a referee. Thanks for watching. See you soon. Kaip matot, ir humoro jausmas yra tikrai labai žavingas ir mielas, aišku, jis yra britiškas, bet kiekvienas video pasibaigia su kažkokiu maloniu dalyku ir tai iš tikrųjų pakelia nuotaiką, ar ne, ir mažiau to negatyvo aplinkui, kuris mums lietuviams yra pakankamai ryškus ir būdingas, ar ne? Tai dar vienas privalumas, kad one flipped video per unit, completely integrated and linked to reading, listening text in the book. As I have mentioned to you, like all the tasks through unit are integrated. You will never get a unit where you read about healthy food and you listen about professions. You always talk about the same thing through the whole unit, which is really good and nice. So the thing which was very useful these days when teaching, when having distance learning, is Digital Students Book. Daug mokytojų klausė, ar gavę, kaip iš tikrųjų išsirinkti vadovėlį. Kaip žinot, Gateway siūlo jums ir popierinį, ir skaitmeninį vadovėlį. Lygiai taip pat kaip ir popierinės pratybas ir online pratybas. Jos šiek tiek skiriasi. Dažniausias pasirinkimas iš tikrųjų yra, dabar kur mes darėme jums kodus naudotis ir kuriais jūs naudojatės, ir šiandieną iš tikrųjų matau, kad yra pasiklydusių žmonių, bet iš tikrųjų tikslas šito susitikimo buvo tas, kad tie, kurie jungėmės pirmą kartą, turėjome klausimų, kaip naudotis mūsų ištekliais, kuriems buvo pateikti nemokamai, kad gelbėti jūs sunkioj situacijoje. Ir mokytojai klausė, kaip vaikams įsigyti, kad jie gautų tą patį, ką dabar gavo su tais kodais, kuriuos gavote nemokamai, kurie galios pusę metų jums. Ten yra skaitmeninis vadovėlis ir skaitmeninės pratybos. Kokie komentarai. Truputėlį išbalansavo. Iš tikrųjų, norint gauti skaitmeninį, aš visada siūlau mokytojams įsigijant galvoti apie tai, kad mokinys labai gerai, kai jis turi popierinį vadovėlį. Ne? Mokinio Students Resource centre jie visus gaus klausimus video, kuriuos galės atlikti iš savo popierinio vadovėlio. Ir turėti skaitmeninės online pratybas, kurias atliks namuose internete, taip iš tikrųjų lavindamas ne tik anglų kalbą, bet ir savo skaitmeninius įgūdžius. Ir kas gerai apie online workbook yra tai, kad tenai užduočių mums nereikia taisyti, jos iš karto yra ištaisomos. Ir MACMILLANas labai gausiai pasirūpinęs mokytojams Resource Center ir mokinių Resource Center, kur sakiau, yra visi video ir visi klausimai. Ir mokytojas gauna presentation kit, įsigydamas klasėje 15 komplektų, mokytojas gauna presentation kit, tai ką aš jums dabar demonstruosiu ir bandysiu lysti į praktinį dalyką. Bandysime pasižiūrėti vadovėlį ir užduotis jame. Šį kartą dalinuosi A1+ vadovėlio vienu iš skyrių, tiesiog pasirinkau vieną iš skyrių, kuris labai buvo aktualus paskutiniu metu mums. Noriu parodyti, kad mokome ne tik žodyno, ne tik kalbos struktūrų, bet mokome ir tam tikrų naudingų dalykų. Taigi, kaip matote, kaip ir minėjau, kiekvienas unitas susideda iš
iš skirtingų dalių, kur pirmiausia mes pagal logišką seką pristatome žodyną, duodame skaitymą, tada keliaujame į gramatiką, papildome žodyną, tada keliaujame į gyvenimo įgūdžius, tada klausymo užduotis, dar truputėlį gramatikos, kalbėjimas ir rašymo užduotėlį. Labai džiaugiuosi iš paklausos matydama, kad labai didelė dalis pedagogų parašė, kad jiems patiko buvo klausimas užduotas, kas jums patiko apie Gateway. Tai patiko labai aiški struktūra. Iš tikrųjų, struktūra yra labai aiški ir kaip matot, ji visada yra tokia pati, ar ne? Ir jeigu mes pradedam nuo žodyno, tai mes pristatome žodžius ir, kaip aną kartą demonstravau, yra nuostabus įrankis, tai yra vocabulary tool. Kiekvienam skyriuje mokytojo presentation knygoje turime vocabulary tool, kurį galima naudoti tiek dirbant online, tiek klasėje, pristatant žodžius, jums patiems nereikia, ar ne, to daryti. Jūs galite parodyti tekstą, jūs galite duoti garsą. Click on. Ir taip išmokyti žodžius su pristatymu, vizualiu pristatymu. Kaip pradžioje minėjau, mums reikia ir matyti, ir girdėti, ar ne? Tai mes parodom vaikui vaizdą, parodom vaikui tekstą ir duodam išgirsti. Print. Taip vaikas susieja tą žodį ir jį įsisavina. Tada turime begalę užduočių, kaip naudoti, kaip tuos žodžius panaudoti praktiškai. Mokytojo draugas geriausias, kai aš sakau, yra užduotys su atsakymais. Mes galime demonstruoti užduotį, mes galime ją atlikinėti kartu su vaikais darydami. Mes galime tiesiog išklausę vaikų atsakymo pažiūrėti, ar atsakymas teisingas. Mes galime visus atsakymus parodyti iš karto, jeigu vaikai atliko užduotį patys ir jūs tik tai tikrinatės kartu. Taigi, popierinė mokytojo knyga netgi nėra labai reikalinga, tik tiek, kad gavęs mokytojo knygos yra tik popierinė versija, bet gavę mokytojo knygą jūs gaunate kodą prie prieėjimo visų resursų, skaitmeninių resursų mokiniams, ar ne? Kaip ir rodžiau, yra labai daug kalbėjimo užduočių, labai daug darbo porose, ar ne? Tai jeigu mes pasižiūrėtume į pamoką, kur mes pristatome žodžius, kaip matote, viskas apie computers, using computers ir visas žodynas computers. Jeigu šitoj temoje mes turėjom ne tik using computers, mes turime lygiai taip, čia yra A1+ lygis, tai galėtų būti 5 lygis, ar ne? Jūs prisistatyti, aš savo nuotolinį mokymą pradėjau nuo šios pamokos, vien tam, kad prisistatyčiau žodžius ir man būtų lengviau bendrauti. Pirmai pastebėjau vieną komentarą, nes šitas seminaras turėjo būti toks truputėlį labiau bendravimo su pedagogais ir atsakymo į klausimus, tai pastebėjau, gal pamačiusi komentarą, pamečiau mintį. Net išblaškė, geriau aš juos šiandieną nežiūrėsiu. Žmonės, nebūkit pikti, gyvenimas gražus ir nuostabus. Iš tikrųjų, prisistačius buvo komentaras, kodėl kalbame angliškai, ar anglų kalba yra valstybinė kalba. Ne, bet, kaip ir minėjau, mūsų užduotis klasėje sukurti aplinką, kurioje vaikai įgyja žinias labai natūraliai ir paprastai. Prisiminkime, kaip tie, kas turime vaikų, kaip mes mokėme vaikus. Ne, mes jiems tiesiog su jais žaidėme, su jais bendravome. Lygiai taip pat, kodėl vaikai yra sakoma, kad labai greitai išmoksta kalbą išvažiavę į užsienį. Nes jie papuola į aplinką, kurioje anglų kalba nuolat naudojama. Taigi pamokoje mūsų užduotis mokytojų yra kalbėti angliškai. Ir kaip ir minėjau, making mistakes or it's absolutely natural. We are not native speakers. So in every lesson, I try to speak English with my students, and it doesn't matter
what class I teach. Do I teach if I teach primary students or I teach school leavers? I always speak English. Of course, I think about vocabulary and how complicated my language structures can be, but I try to use as much English as I can. So starting digital distance learning, I started with this lesson so that I could use vocabulary needed for my every lesson. And as I told you, first vocabulary, then reading. I'll just want to play you one listening text to see how interesting they are and how nice they are and how motivating and real to life they are. Okay, I just have to make this sound louder. Okay, just the first part. Reading. Teen Tech World, brilliant tech ideas. A student from London called Nick Deloisio is already a millionaire thanks to his mobile app invention, Sumly. With more than 1 million downloads, Sumly is obviously a popular app. But what exactly can you do with it? Basically, Sumly changes long news stories into 3 paragraphs. This means that the story fits perfectly onto a phone screen. Today, people need to get information quickly and easily. They can't read every news story because they don't have time. But with Sumly, they can get information fast, clearly, and concisely. So, plan well and work hard like Nick, and you can become a tech millionaire too. Kaip matote, tekstas iš tikrųjų yra up to date, jis yra apie įdomius dalykus vaikam, apie tai, kas juos motyvuoja ir kaip ir minėjau, kiekviena pamoka skatina kritinį mąstymą. Tai perskaitę arba paklausę teksto, jie atlieka užduotis, kurioms vėlgi atsakymus turite paspaudę raktelį mokytojo ar ne, bet jūs visur turite critical thinking, like think and compare ideas with your class. How useful do you think these inventions are and why? We always ask the student question why to provoke speaking. Okay, then moving to the third page, you'll find grammar where we have not only the tasks, the rules, or the video, but we also have the icon with grammar reference, where with only one click, you get the rule just on your screen. And again, like for getting feedback and for summarizing our lesson, that's a wonderful tool which we can use, like if we had a grammar lesson during the lesson. And you do not only get, activities just for grammar. They are always, connected to the lesson you are teaching. And as you see, each task has the very logical sequence, like from the easier to the more difficult thing, like from presentation through practice, controlled practice, and pre-practice, and finally production. And if we started talking about the internet, about computers, of course, in this unit you'll get the internet things and the words which I thought that all students know these words. But this task was quite difficult to them. Password was okay, but what's blog, what's website, what is search engine, they couldn't explain that, and it was very useful thing for them to do. So what I wanted to show here for you, like the tools the tools given here are very easily used, and you can move from one lesson to the other very quickly just by clicking the map of the pages. Another good thing here is the timer, where you can control the time, and as you know, when students know the limit of time they work faster and harder.
So if you give for the task 4 or 5 minutes, you show on the screen the timer, that really works to motivate them to do things faster. We have a pen if we want to write something. We have a highlighter if we want to underline something or emphasize something. We have a paper note which we can add anywhere and we can write on it something. We have very many good things to use in, while presenting and making a presentation lesson. Which I told you I like a lot. These are, after another vocabulary presentation and grammar lesson, we go to life skill lessons. And this lesson I really liked because it was also of great importance these days. And here we taught students about a style of presentations, how to give presentations. Like it's also interesting and actual for teachers. First, they get, things to discuss, like look at these 4 slides. Do you think they are good slides to use in a presentation? Why? Why not? Just think for yourself and we'll see the answers are as they should be. So the first slide, is it good? No. Why not? Because, the first A is hard to read because of the colors and there are no bullet points. There is no visual. You get very practical advice how to make things. Like now looking at slide B, the graphics are confusing. C, the text is too small and the font is difficult to read. D, they discuss what's wrong, and again you get the answer, what's wrong and why. And you see yourself that they are really up to important things to teach. And then you get 8 presentations mistakes to avoid. So looking at these, think about the slides we make, about the number of words on a slide. We always, when we see lots of words, a huge text on a slide, we think that's boring. These days we get too much information to read everything, so information must be thought over and we have to give not too much all the time. The colors, you have to think about which are better seen in classroom and so on and so on. So, čia matot turinį, kuris pristatomas penktokų ir iš tikrųjų išmokę tokius dalykus mes išmokome ne tik kalbą, ne tik žodžius, bet mes mokome tokius dalykus, kurie jie tikrai pravers ateityje darant pristatymus. Ir aš sakau, aš pati daug kaip mokytojas mokausi čia iš tų patarimų ir įvairių užduočių. Ir vėlgi yra video ikona, kuri duos life skill video, mes jos nežiūrėsime ir tikrai negaišime laiką, jau manau parodžiau ir tą prisijungimą turite ir galite patys panaršyti. Ko trūksta lietuviškose vadovėliuose, visada trūksta klausimo užduočių. Čia kiekvienam unite jūs gaunate klausimo užduotis tiek vadovėlyje, tiek pratybose. Ir kaip ir sakiau, viskas yra sujungtas, vienas iš kito pereina ir nėra kažkokių padrikų užduočių. Tai jeigu kalbėjom apie internetą, netgi klausimas bus apie internetą. Iš to pačio išplaukia, kaip elgtis, kaip nesielgti, taigi išplaukia gramatika, kuri mus moko imperative. Ir gale skyriaus, vėlgi panaudosiu navigation bar, gale skyriaus mes turime apibendrinimą. Puslapį vėlgi išdidinam vienu paspaudimu. Turime gale apibendrinimą gramatikos, kurią mokėmės tame skyriuje. Turime žodyną vocabulary su tais pačiais tulsais, kuriuos panaudojom. Vėlgi, va čia mums nereikia grįžti į pirmąjį puslapį, prisiminti, kokie čia žodžiai buvo. Tada yra gramatikos pristatymas ir pratimukai savo pasitikrinimą. Žiūrint į turinį,
jūs keliaujate per skyrius, ar ne, ir ką turi gero dar Gateway siūlo mums. Unit by unit word list. Mums nereikia rankiotis žodžių kaip kai kuriuose vadovėliuose, ar ne, mes turime kiekvienam unitui ir dar, kaip matote, išskirstytus tematiškai žodžius, kas visada yra lengviau išmokti. Tai yra puikus įrankis mokytojams. Mes turim kiekvienam lygiai, nors aš rodau jums A1+ lygį, jame yra exam success tie įrankėliai, kuriuos mes iškeliam patarimai, kaip atlikti tam tikras užduotis. Taip pat mes turime įvairių papildomų communication activities, kad mums patiems nereikėtų galvoti, jūs turite įvairių dalykų ir patarimų, kaip kiekviename unite organizuoti kalbėjimo užduotis. Aišku, Writing Bank, kurį gaunate kiekvienam skyriui paspaudę, tie pavyzdžiai, kuriuos minėjau, tie laiškai neformalūs ar rašiniai, jie yra sudėti ir jums ir gale. Lygiai taip pat yra regular verb sąrašas ir kiti dalykai. Dar norėjau parodyti jums pratybas, skaitmeninės pratybas ir iš tikrųjų turiu klausimų apie jas, kad vaikams buvo sunku prisijungti. Gal aną kartą nepaminėjau, todėl turiu pasakyti dabar. Kai jungiasi vaikai su kodu, jie gauna patvirtinimą į paštą. Todėl jie turi žinoti, iš pašto jie turi patvirtinti, kad tai yra jie, kad nebūtų kodai lengvai kažkaip panaudojami kitų blogais tikslais. Taigi užsiregistravę, jie privalo patvirtinti iš pašto savo pratybas ir tada judėti. Kita pastaba buvo, gal mes įlyskime į kursą, nežinau, kad ir A1+ buvome, galime įlysti A1+. Mes turime skyrius, ar ne? Vaikai gauna skyrius. Buvo pastaba, kuriai aš visiškai pritariu, kad pratybose nėra, jeigu mes žiūrėjom 5 skyrių, pažiūrėsim, nėra puslapių. Vaikams sunku susigaudyti, šiek tiek taip, bet kai mes įprantame prie sistemos, kad mūsų pirmoji pamoka yra žodynas, tai užėjant žodyno mes gauname 4 užduotis, per kurias vaikai ir keliauja. Na, pavyzdžiui, viena užduotėlė, pavyzdys, antra užduotėlė, ne? Grįžtam atgal įvaldyti pratybą šiek tiek užtrunka kaip ir kiekvieną naują platformą, tai yra natūralu, ne? Antra pamokėlė, jeigu paklausėm tekstą, yra skaitymas, čia jūs gaunate užduotį skaitymui. Taip? Ir taip mokiniams sunku, jeigu mes pasakom atlikti reading task, atlikti skaitymo užduotį, jis gali paklausti kurią, nes pavyzdžiui, grammar yra net 2. Tai šitoj vietoj sutinku, bet aš įrašydama labai paprastai rašau grammar in progress 1 ar grammar in progress 2, žiūrint, ką mes tame skyriuje mokėmės ir kokias užduotis mes čia turime. Mokytojai prijungia mokinius, sukūrė klasę, jie gauna klasės kodą ir čia jie gali valdyti klases. Pavyzdžiui, jeigu mes įlysime, čia yra mano pavyzdinis, todėl yra tik po keletą mokinių. Aš pavyzdžiui įlysiu į progimnazistus, bet kaip mes matome, paspaudę prie mokinio mes matome, kuriam skyriui jis kažką atliko, ar ne? Užėjant tos mes matome atskirai užduotis, kurias jis atliko, kiek jis laiko praleido ir kaip jam ten sekėsi atlikti, ar ne? Mes matome jo average score, jo vertinimus ir jo progresą, kaip jam sekėsi atlikti, ar ne? Jeigu mes norime pasakyti mokiniams, kad truputėlį išmokyti mūsų mokinius planuoti laiką. Mums labai paprasta pasakyti, kad pavyzdžiui, jūsų užduotys turėtų būti atliktos iki 2 valandos. Ir tada mokytojas turi teisę užrakinti skyrių. Ne, yra spina. Aš galiu užrakinti visą unitą. Jeigu man reikia, aš galiu jį išskleisti ir užrakinti atskiras užduotis, atskirą skiltį. Taip mokydama vaikus planuoti savo laiką. Aišku, reikia visada nepamesti sveiko proto ir mokytojam ir mokiniam. Planuojant savo laiką ir duodant užduotis, ar ne?
Taigi puikus įrankis mokytojams, kur ir mokiniams yra nuostabiai patogu ir miela, kai aš sakau, kai jie dirba prie kompiuterio, jie nejaučia to, kad jie atlieka labai sunkų darbą. Jie tiesiog jiems atrodo, kad jie maloniai leidžia laiką. Tai jeigu mes, noriu sugrįžti į čia, ką mokytojas gauna, jūs turite tas kelias, pas mane yra lygių daugiau. Kaip ir minėjau, lygių turim daug ir įvairių. Ir išsiskleidę vieną lygį pilną, kurį gausite, kodą gaunate su mokytojo knyga, jūs gaunate visus šitus dalykus. Jūs gaunate mokytojo resursų centrą, kuriame yra labai daug medžiagos. Aišku, visi yra audio galimi parsisiųsti, visi video parsisiųsti. Užduotys ir plius yra papildomų užduočių, kurias jūs galite panaudoti pamokoje. Taip pat mes gauname testų generatorių. Yra pastaba, kad norėtųsi testo online. Taip, testo online čia nėra, bet gal MACMILLANui galim duoti pasiūlymą, jie sukurs. Bet mes turime paruoštus testus, kaip ir aną kartą rodžiau, mes galim susikurti testus, mes juos galim išsisaugoti. Mums tai yra labai, šiuo metu, jeigu sako, trūksta užduočių egzamininių, tai darydama testą, aš tiesiog neimsiu užduočių iš gramatikos ar žodynų, aš paimsiu visas skaitymo užduotis, pasižymėsiu, kurias man reikia įsidėti į testą, pavyzdžiui, aš įsidėsiu klausymo užduotis ir jos iš karto eina su klausymo arba vaikai mokinių Students Resource tam turi visas klausimo užduotis ir writing užduotėlės. Taigi, jūs turite teisę rinktis, kas jums naudinga ir ko jums reikia. Taigi, kaip ir minėjau, Resource Center, Test Generator, online pratybos, kurias kontroliuojat mokinius su kodais, jūs matote, kaip jiems sekasi jas atlikti ir jums nereikia rinkti popierinių vadovėlių pratybų jų taisyti. Presentation kit, iš kurio aš jums rodžiau, demonstravau praktinės užduotis ir įrankių valdymą ir kiti dalykai, kuriuos mes labai iš tikrųjų galime panaudoti. Dabar buvo pastebėlė, kad trūksta egzamino užduočių. Noriu parodyti tiesiog vieną, gal dar ne viską peržiūrėt. Ir pavyzdžiui, parodysiu vieną užduotėlę iš B2 plus lygio. B2 plus lygio. Kaip mes mokome 4 skyriuje, pavyzdžiui, prie writing mes turime, prie speaking dalies mes turime nuostabią pamoką, kurioje mes mokomės pasakoti ir analizuoti diagramas. Turime užduotį, kur mes pirmiausiai pasižiūrime, pasikartojame what's a bar chart, pie chart, table, graph. Tada turime speaking bank, kur turime labai gražius išsireiškimus, kuriuos mokiniai gali tiesiog, kai aš sakau, kartais verta ir išmokti. Ir matot, yra jie suskirstyti, kaip interpretuoti, kaip kalbėti apie numbers and proportions, kaip kalbėti apie trends. Tada jūs turite pavyzdį klausymo, kaip mokiniai kalba apie įvairius grafikus. Tada jūs gaunate papildomų užduočių vaikams, ar ne, jeigu mes pristatėm ir turim kontroliuojamą praktiką, kaip ir sakiau, laisvą praktiką, kurią jau mokiniai atlieka ir kaip visada turim exam success su visais patarimais. Tai iš tikrųjų užtrunka laiko, kol mes sugebame įvaldyti. Taip, bet įvaldžius tai yra nuostabus įrankis, kurį tikrai labai malonu ir patogu naudoti pamokose. Iš tikrųjų, mokytojai labai mane nudžiugino, kai pažymėjo, jiems buvo duotas klausimas, kas jiems patinka Gateway. Tai buvo paminėtas turinio aktualumas ir šiuolaikiškumas, kuriam tikrai nekyla abejonių nei vienam. Aiški struktūra, kur matėte, sakiau,
vartojasi per kiekvieną skyrių vienodai ir labai paprastai. Tada mes turime pažymėta tai, kad didelis dėmesys yra pasiruošimas egzaminui, nors kažkam jų pritrūko. Tada paruošta padalomoji medžiaga mokytojams, kas labai naudinga dirbant klasėje. Didelis dėmesys, visapusiškas mokinio gebėjimų ugdymas ir gausūs papildomi internetiniai ištekliai tiek mokiniui, tiek mokytojui. Tai realiai jūs įžvelgiat visus privalumus šio skaitmeninio vadovėlio ir kiekvieną skyrių kiekvieną lygį mes siūlome naudoti 2 metams. Aš asmeniškai naudoju taip, kad mes nusipirkę su mokiniais premium vadovėlį. Su premium vadovėliu, kaip ir sakiau, vaikai gauna popierinę versiją vadovėlio ir skaitmeninės pratybas, bet to ten prie tų skaitmeninių pratybų jie gauna students resources ten, kur yra pasiklausymai video medžiaga. Taigi jis gali namuose ir nuotoliniu būdu atlikti ir klausymo užduotis iš vadovėlio ir video medžiagą peržiūrėti ir kitus dalykus. Taigi, apibendrinant mano šiandienos kalbėjimą, tai, kaip ir minėjau, privalumus iš visus išsakiau, pamiršau fun fact, kas yra įdomu. Ir iš tikrųjų, students' brain is teacher's workplace. Nuo mūsų priklauso, ką mes į juos sudėsime ir kaip sudėsime. Nuo mūsų požiūrio į mūsų darbą ir mūsų vaikus priklauso atmosfera klasėje, ar ne? Taigi mes turime, kaip mokytojai, pirmiausiai sukurti aplinką. Yra sakinys, kurį aš mokau šalies pedagogus, jau seniai pristatinėjau, kad you cannot teach a language. You can only create the conditions under which it can be learned. So brain-friendly teaching facilitates real discovery, real decision-taking, real interpreting. Taigi, turint šituos dalykus galvoje, tikiuosi pasirinksite tinkamai ir teisingai. Atsakiau į tuos klausimus, kuriuos turėčiau, labai džiaugiuosi į komentarus, kurie sako, noriu tokio workbooko. Mes turėjome sukūrę prieigą mokytojams, kurią galėjote naudoti nemokamai. Tai jeigu netyčia čia yra naujų žmonių, tiesiog jauskitės laisvai, parašykite man ar Facebook'e, aš esu pasivadinusi tikrų vardų ir tikrą pavardę, nes niekada neturiu ką slėpti. Tai esu Beata Valungevičienė, visada pamirštu prisistatyti pradžioje seminaro, atsiprašau. Bet tikrai galite mane susirasti ir atsakysiu visus praktinius klausimus. Ir piktų komentarų ačiū nenoriu, pasaulyje pykčio daug, kažkaip bandykim nuo jų atsiriboti. Taigi, ačiū tiems, kurie atsiliepėt gražiai ir kurie norėtų šių pratybų, tai tikrai susisiekite, atsakysiu ir patarsiu. Kiek kur kam reikės, kas norite prisijungti ir neturite prisijungimų, parašykite, nes mes turime 3 skirtingas paskyras sukūrę, nemokamas paskyras, kur jūs galite naudotis skirtingais lygiais. Tai pagal tai, kokias klases jūs mokate, aš jums pasakysiu prisijungimus nemokamus ir jūs galėsite iš tikrųjų dar tą likusį laiką, kurį neaišku, kaip praleisime klasėje ar nuotoliniu, naudotis mūsų ištekliais, ar tiesiog su jais susipažinsite, jeigu galvojate apie įsigijimą. Tai ačiū Jums labai, gražios dienos, ačiū už gražius žodžius ir iki malonių susitikimų. Likit sveiki.